aš esu gerbėja šio festivalio ir tai yra maloniausias renginys metuose, man bent jau. Nu, po kalėdų. Liūdna, bet ateis kitas pavasaris, o antra vis tiek ir šitas pavasaris prasitėsia, tai džiugu. Čia gėlės kino pavasariui? Aišku, čia paminiai veidai. Kokias čia gėlės išrinkot? Baltas rožės. Let's have bizarre celebrations. Let's forget when, forget what, forget how. We'll have bizarre celebrations. Ačiū visiems kino teatrams, kurie dirba su mumis. Ačiū visiems mūsų rėmėjams ir partneriams. Jų daugybė. Be jūsų festivalio nebūtų. Ačiū jums ir gražaus šio vakaro ir iki kitų metų. Dėkui. Pirmasis apdovanojimas, kuriamgi jaunajam Lietuvos kūrėjui bus įteikiamas prizas už geriausią debiutą. Barsak Manto Kvedaravičius. Kviečiame Mantą. Aš galbūt ir savo, ir visiems jums linkiu kiekvienos dienos debiuto. Kad būtų tokia energija ir įniršis gyvenimo, kad debiutuotumėt kiekvieną dieną. Ačiū. Man didelė garbė yra pristatyti daugiausia šiais metais žiūrovų simpatijų sulaukusi lietuvišką filmą. Ir ilgai nekalbėsiu, tiesiog pakviesiu vaidybinio filmo Knygnešys atstovą Tadą Bojarską, prodiuserį. Labiausiai džiaugiamės iš tikrųjų, kad šito filmo metu įgijom tiek daug draugų, kurie aktyviai nubalsavo už mus. Tai ačiū jiems. Žiūrovų simpatijų prizas šiais metais atitenka filmui Moteris, kuri dainuoja. Ačiū, Lietuva. Taip. Geriausias filmas Laisvėje. Režisierius Bogdan Džordžia Petri. It is very important and I feel relieved. I was very nervous, but very, very happy. With the prize. Maybe I'll never die, I'll just keep growing younger with you, and you'll grow.